Lietuvos krepšiniui 90. Pasaulio jaunių iki 17 metų čempionatui besirengianti Lietuvos rinktinė Kaune sužaidė dvejas kontrolinės rungtynės su Jonavos Triobet ir Birštono Jazz Remta. Jonavos ekipai jauniai nusileido 69-84, o rezultatyviausiai Lietuvos rinktinėje žaidė 16 taškų pelnęs Edvinas Šeškus. Antrąjį mačą rezultatu 98-81 laimėjo Birštono klubas. Šį kartą jaunių ekipoje rezultatyviausias buvo Ernestas Serkevičius. Jis pelnė 19 taškų. Na jo, tokio apžvalginio pobūdžio, sakyčiau, rungtynės dar sužaidėm. Sakykime, esam dar tokiam ieškojimų keli. Tai va, tai galbūt užtat toks žaidimas banguotas ir yra. Iš pačio žaidimo, ar kažką matot gero, ar dar labai daug kur patobulėti? Taip, labai daug kur patobulėti yra, labai daug spragų turim. Bet manau, kad su laiku, kaip pasakyti, viskas ateis, nes esam ir kaip minėjau, fiziniam pasirengime dabar, tai ir... Aš manau, kad viskas bus gerai. Su lygiu iš tikrųjų gal sunku pasakyti. Kaip treneriui turbūt visada norisi, kad tas žaidėjų lygis būtų kuo aukštesnis, bet aš manau, kad tą lygį galim šiek tiek pakelt komandinę dvasę, komandinių darbų. Tai, sakyčiau, ta linkme ir dirbo. Viskas ateina po truputį. Iš pradžių sunkiau viskas būna, o su tuo darbu, su tuo viskuo visi susižaisim. Kol kas visai viskas neblogai tikrai. Šiandien, manau, tikrai... Mes esam stipresni, bet tiesiog dar žaidėm nepilna sudėtim, kaip mes esam padalinti ir dar trūksta to susižaidimo, to viso įvykdymo, išpildymo viso to. Po šių mačių Lietuvos rinktinės kandidatų sąrašas sutrumpėjo iki 15 žaidėjų, o komanda gavo keletą dienų atostogų. Antradienį jaunieji krepšininkai laikys matematikos egzaminą ir vakare vėl susirinks į treniruočių stovyklą Kaune. Lietuvos krepšiniui 90.